Kestutį, bet dar jūs paliksime desertui pabaigai. O šiaip tai labai norisi dėkoti komisijai, matyt, jums sunkiausia buvo. Mums malonumas, jums sunkus darbas. Ir jeigu jūsų šiandien nenušvilpė, vadinasi, jūsų vertinimai, matyt, labai labai buvo taiklus ir žodžiu, atitiko tiesiog tą, kažką norite pasakyti. Tai manau, kad iš ties, jeigu salė nereagavo jūsų, sakykime, tiesiog įvertinimus, viskas buvo gerai, tai labai labai ačiū, kad jūs atvykote į Molėtus, kad jūs tiesiog įvertinote ir kartu buvote su mumis čia nuostabią popietę. O šiaip, šie renginiai savaime nevyksta. Kažkas juos turi organizuoti, kažkas turi sugalvoti ir labai džiaugiamės, kad toks renginys, tradicinis renginys atsirado Molėtuose, bet jis neatsirado iš niekur. Molėtai nuo seno garsėjo savo stipriais armonikėliais, kurie Molėtus garsino ne tik Lietuvoje, bet ir už Lietuvos ribų. Ir tuos armonikėlius mes ir dabar turime, ir jų dar yra daugiau, šiandien mes matėme. Taigi, netuščioj dirvoj atsirado būtent šitas gražus renginys. Tai labai labai nuoširdus ačiū Kestučiui, kuris sugalvojo šitą idėją, kuris organizuoja šeštąjį kartą ir nori silinkėti, kad šitas renginys dar gyvuotų ilgai, ilgai, ilgai. Ir Molėtai taptų ne žodžiais, o realiais renginiais armonikėlių sostinė. Labai gražiai skamba Molėtai armonikėlių sostinė. Ir dabar yra, bet ją poziciją reikia sustiprinti. Tai, mielas Kestuti, jums nuoširdžiausia padėka už būtent šito šventės organizavimą ir norime tiesiog, neskaitau, kas ten parašyta, norime ją žodžiai teikti. Tai nuoširdus. Ačiū žiūrovams, kad iškentėjo 5-6 valandas. Tai kitais metais, jeigu būsiu sveikas, tai gyvas, tai darysim 2 dienas, 2 paras, grosiu. Nu vis tiek pabaigt turi, kad nežiūrėjau, atsibodo net vienas liūkas, patareikas baigęs. Nuo tų šnekų. Ačiū brangieji, kad jūs ištvėrė tik tai ne kiekvienas ištvers, tik tai nebent aukštaičiai, dar Molėtiškiai 5 valandas. Grajimą dar galite ištvert, bet pirkimą nelabai. Tai dėkui, kad jūs norit ateiti, norit išgirsti gyvas muzikas. Ir tikrai, jeigu jūs ištvėrėt ir ne vienas neišėjo, reiškia visą tą mums reikia. Ir mes, o kaip ir direktorė sakė, kol mes turim kuo dar savo, tai esam įdomus. Ir visiškai nesam kokia tai provincija, a turim būti turim savo, to įdomus, ko turim savo. Vat bet su šito, tokiu įdariu man vienas tokia istorija, vat Molėtus tik nuvažiavus, gal jos vyriokai šnekas, senai mes patį matyti, čia apskabina, jis sako, tai kur buvai prapuodas? Matai, buvau išvažiavęs, a kur? Niujorką. A kurgi tenas yra? Nu, maždaug to Molėtų apie 5000 kilometrų. Matai, kokia užkampi buvai. Va, tai vadinoji užkampis, a čia tai mes esam namie. Ir elkimės, ir darykis, kad visi galvotų, kad mes namie ir turinti savo kultūrą. Ačiū Jums.